Balsavo 107, už 54, prieš 47 susilaikė 6, po pateikimo pritarta. Nėra jokių motyvų perbalsavimui, visi nuomonę galėjo išreikšti. Būna rezultatas ir vieno balsų skirtumų, nieko čia nepadarysi. Tai dabar siūlomas pagrindinis komitetas teisės teisėtvarkos, papildomas nacionalinio saugumo ir gynybos. Ar galima tam pritarti bendrų sutarimų? Tai balsuojam, kad pagrindinis Vytautas Bakas repliko po balsavimu, prašau. Aš frakcijos vardu norėčiau paprašyti perbalsuoti, nes yra kolegos, kurie nespėjo subalsuoti. Konkrečiai įvardinkit, kas nespėjo, kad negudrautumėt. Tai jeigu Seimo nariai nebuvo salėje ir nepabalsavo, dėl to nėra perbalsuojama. Tai motyvai tikrai nėra pagristi ir tęsiam apsisprendimą dėl komitetų. Tai tada replika po balsavimo. Neteikiu perbalsavimui. Balsuojam, kad pagrindinis komitetas teisės teisėtvarkos, papildomas nacionalinio saugumo ir gynybos. Prašau perbalsuoti. Tai gerbiami kolegos, pavėlavusių visada būna, kurie atbėga į salę ir negalėjo balsuoti. Dėl to nėra perbalsuojama. Viktoras Pranckietis. Tai, gerbiamas kolega, jūs turbūt suprantat, kad ar jums reikalingos žmonių nuomonės, Seimo narių, ar nereikalingos. Ne tai, kad pavėlavo, nepavėlavo. Ar yra ta nuomonė ar ne, tai malonėkite išgirsti to pasiūlymą. Už 62, prieš 203 susilaikė 2. Man atrodo, šis balsavimas taip pat iškalbingai parodo pritarimą paketui. Tai pagrindinis teisės teisėtvarkos, papildomas nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas. Ir svarstymo data siūloma už daugiau kaip 2 mėnesių. Gruodžio 5 dieną. Ar tinka? Balsuojam ir dėl svarstymo datos, kad gruodžio 5. Už 61, prieš 4 susilaikė 3, svarstymo data apspręsta. Dabar dar 2 balsavimai. 1.6.1, 14.2.7.5.9, švietimo įstatymų pataisų projektas. Buvo atidėtas balsavimas. Balsavo 63, už 63, tai eilinį kartą nėra pakankamai Seimo narių, kad priimtumėm šios projektus. Ir be abejo nebalsuojam ir dėl lydinčiojo projekto, nėra tam jokios prasmės. Replika po balsavimo, Petras Gražulis. Bemas pirmininkaujantis. Visada, kada balsavimas skirdavosi tik vienu balsu, visi pirmininkaujančiai pagal susiklosčiusią tradiciją teikdavo perbalsuoti. Jūs keičiate, visas laikas keičiate savo naudai balsavimus ir įvedate savo diktatą. Jūs negerbėte Seimo narių, jų pozicijos, už tai ir gavote tik 63 balsus. Gerbiamas kolega, tikrai nėra tokios tradicijos. Galit paprašyti, kad Seimo posėdžių sekretoriatas jums pateiktų statistiką, kiek kartų buvo perbalsuojama, kai buvo vienu balsu skirtumas. Galit raštu kreiptis ir pamatysit, kad tokio dėsningumo nėra.
Užsiregistravo 70, balsavo 69, už 69, prieš nėra, susilaikiusių nėra, trūksta vieno užsiregistravusio. Na, kadangi tik vieno balso trūkumas, galim pakartoti, gal kažkas kolegos, balsavimai tokiu atveju kartojami, kad ir labai daug kartų. Čia ne tas atvejis, kai kažkas pralaimi balsavimą vieno balso skirtumu, bus kartojama ir vakarinėme posėdį, ir tai yra pirmininkaujančio sprendimas. Prašau dėl vedimo tvarkos. Aš labai prašau nedaryti to, nes praėjusį kartą, kada reikėjo prašymą įvykdyti opozicijos, Seimo pirmininkė neatsižvelgė į mūsų prašymą. Lygiai analogišką situaciją. Neprisimenu analogiškos situacijos, kad dėl jūsų projektų būtų pritrūkę užsiregistravusių, bet aš kaip minėjau, tai yra... Kas nebalsai? Tai pasirodo, aš pats nebalsavau, tai tikrai savo kaltę turiu išpirkti. Gerai, tai balsuojam dar kartą dėl šio projektų. Na, kas nenorės, nebalsuos. Taigi, matom, kad nėra 71, trečią kartą tikrai nebeduosiu balsuoti, nesijaudinkit. Tikrai norėčiau pasikartoti, kad ši Seimo dauguma ir ši vyriausybė yra vis dėlto geriausia, kas galėjo nutikti Lietuvai.